Parengtas sprendimo projektas ir Alytaus politikai svarsto, ar nereikėtų, ar nederėtų Alytaus miesto centre net 15 vietų įrengti mokamas automobilių stovėjimo aikšteles. Ką apie tai mano alytiškiai, netrukus juos ir pakalbinsime. Nu, jeigu vietos nėra, tai visur mokamos aikštelės daug kur centre. Nu, Lietuvos miestas, aišku. Manau, kad pritartau irgi. Nieko prieš būčiau sumokėsiu žinomas dalykas. Jeigu, bet tai ar jie paskaičiavė, kiek jie surinks per metus, na, į tą biudžetą pinigų, viską, kur tie pinigai bus panaudoti, kelių infrastruktūrai, kam kažkam, ar šalia kitiem. O kaip jie savo išeitinių nesvarsto, kad sumažyti iki nulio, aš tai tikrai prieš. Jūs pritartumėt, jeigu reiktų susimokėti už stovėjimą? Ne. Kodėl? Todėl, kad visų pirma per mažas miestas. Prie banko jau ir taip yra visur uždaros geltonos zonos, tai... Planuojama net 10 gatvių, sakykim, ir čia Nemuno vadinamo aikštelė, ir ten prie teismo, ir Simno gatvėje. Ne, mes tikrai nepritartum čia greičiau valdžios pasipinigiamis. Aš nemanau, kad Alytus toksai didelis miestas, kad reikėtų apmokestinti parkavimą. 30 centų valandai, daug ar mažai? Na vėlgi čia iš kurios pusės pažiūrėsi. Jeigu aš dabar jums pasakyčiau, kad daug, tai jūs tikriausiai ir visi bežiūrintys nusijuoktų. Bet manau, kad yra dauguma žmonių, kuriems tie 30 centų, tai yra pakankamai didelė suma. Aš nesuprantu, kam jie šį iš viso apmokestinti. Daugiau aikštelių galėtų tik čia visur padaryti ir viskas. Na, kad pinigėlių surinkti. Ir taip gauna daug. Įvedus tą parkavimo mokestį, mieste būtų didesnė dinamika, daugiau žmonių per tą patį laiką apsilankytų. Ir apmokestinimas jisai siūlomas nuo 8 ryto iki 17 valandos vakaro, iki darbo pabaigos. Yra pasiūlymas, kad gyventojai, kurių deklaruota gyvenamo vieta yra toj, kur papultų į apmokestinamą, kad jie vienas automobilis būtų neapmokestintas. Siūlomas mėnesinis abonentinis, kuris yra pigesnis per pusę, ir metinis, kuris beveik 4 kartus yra pigesnis. Tuo mes pagyvintum savo miestą, tuo jis patrauklesnis centras būtų tie kavinių, mažų įstaigų, prekybos įstaigėlių atsigavimui ir miestas atgytų. Tai koks tarifas? Siūloma 50 euro centų. Buvo 30. Buvo 30, kadangi investicija, jinai turėtų bent save pirkti ir tam tikros įplaukos, jos ateitų į biudžetą. Ir čia gyventojai nuo to jokios skriaudos neturėtų, nes darbo metu, kada visi dirba ir būtų tik tai darbo dienomis, tai ko gero labiausia nukentėtų valdininkai arba tie, kurie šiuo metu į darbą važiuoja automobiliu ir dirba savivaldybėje arba aplinkinėse įstaigose. Aplinkos ir plėtros komitetas, kuriame yra 8 tarybos nariai, paprašė administracijos parengti paskaičiavimus, kiek galėtų, kas galėtų būti ir kaip atrodytų, jei būtų miesto centrinėse gatvėse mokamas parkavimas. Tai iš tikrųjų tai, kas yra suskaičiuota, mes matome, kad praktiškai neatsipirks ir tai tikrai labai tokios neigiamai vietinius verslus esančius miesto centre. Mano pozicija tikrai tokio sprendimo nereikia, nes tikrai Alytaus miesto centre nėra problemų su parkavimu ir tas nemokamas parkavimas yra tik tai priedas ir tik tai pagrindinis dalykas, kas suteikia verslui motivaciją į priekį ir kurtis miesto centre. Reiks ar nereiks mokėti už automobilio pastatymą miesto centre, kol kas neaišku. Na, o jūs, jeigu norite sužinoti aktualiausias naujienas, spauskite ir prenumeruokite.